manau, nuotaikos yra visų geros, visos yra motivuotos sugrįžti rinktinę, tai laukia svarbios varžybos ir kadangi turėjom dabar tokią įžanginę labiau derinių dieną, rytoj turėsim kažkiek sunkesnį treniruotę ir aš manau, kad po truputį turim laiko iki ketvirtadienio sueiti. Jo, kai yra noras didelis laimėti už Lietuvą žaisti ir tikrai yra didelis šansas, tai tikrai sukaupsim visas jėgas, sakau, man atrodo, gal pusę komandos žaidė vakar rungtynės, tai nieko, jo, labai faina, geras emocijas, sakau, visos suvažiavusios, su gerom nuotaikom, su tikrai dideliu noru treniruotis ir laimėti, labai tikiuosi didelių pastangų iš visų ir žiūrėsim, kaip seksis. Лето! Yeah. Yeah.